Pasaulio akcijų rinkos jau kelinta diena sminga žemyn ir nuo pirmadienio Amerikos ir akcijų ir Azijos šalių indeksai smuko 10–20%. Tai beje didžiausias kritimas nuo 2008 metų pasaulinės finansų krizės. Pone Pikčienė, ar koronaviruso protrūkis sukels naują finansų krizę? Tai yra kertinė, iš tikrųjų, idėja, mintis ir galvos skausmas tiek finansų rinkų dalyviams, tiek ekonomistams. Ir iš tikrųjų, turint omeny, kad šiuo metu tas neapibrieštumas yra labai didelis, versijų ir scenarijų rinka generuoja tikrai labai įvairių. Tiek jau savo nuomonę apie pasaulio ir atitinkamai brandžių ekonomikų ateitį išreiškia ir tokie ekonomistai kaip Nuriel Rubini, kuris jau mato dar vieną didelę ir rimtą krizę. Ir iš tikrųjų pagrindo nerimui tikrai yra, vis tik pasaulis yra globalus, Kinija, kurioje šito viruso yra epicentras, yra viena didžiausių, tai yra didžiausia eksportuotoja, antra pagal dydį rinka, pati didžiausia turistų, būtent šalis ir iš tikrųjų tų poveikių pasaulio ekonomikai, šaltinių ir kanalų yra tikrai labai nemažai, kurie poveikis susideda. Poveikis turizmo rinkai, beje, skaičiau, kad jau skaičiuojamas apie 22 milijardus Amerikos dolerių gali būti? Taip, ir būtent labai per įvairius kanalus, tiek per konferencinų turizmą, tiek apskritai, vat, tiesiogiai kelionės. Ar turit atsakymą, kas lėmė tokį staigų kritimą? Juk štai dar praeitą savaitę rinkos buvo nusiteikusios optimistiškai, jokio kritimo nebuvo ir štai staiga nuo pirmadienio kritimo žemyn. Na, pirmiausia, tai reikėtų matyti vertinti ir pačią rinkų situaciją, nes finansų rinkos per pastaruosius keletą metų buvo tikrai maitinamos labai dideliu optimizmu ir tą lėmė kiekybinio skatinimo politika centrinių bankų, nes buvo įlieta labai daug likvidumo, taipogi palūkanų normos nuleistos į rekordinės žemumas ir rizikingam turtui, rizikingesniam turtui akcijoms, tai yra, na, tikrai palanki terpė aukti ir klestėti, tad tas optimizmas ir centrinių bankų palaikoma pozicija, jinai, na, užliuliavo akcijų rinkų dalyvius. Ar galėjo ir būti tas lemiantis veiksnys viruso protrūkis Italijoje? Tas lemiantis veiksnys visų pirma buvo pakankamai nemaža panika Kinijoje ir taip, kai tai pradėjo sklisti į Europą, tai vienareikšmiškai iššaukė tam tikrą nerimą, kad tai yra globalu, kad tai gali paliesti didžiųjų brandžių ekonomikų raidą ir tos, kaip jau minėjau, dėl globalizacijos užsimezgusios pridėtinės vertės grandinės, jos tikrai turi rimtų rizikų trūkinėti dėl įvairių apribojimų ir atitinkamai, na, apsisaugomo priemonių. Koks poveikis Lietuvos gyventojams, ypač tiems, kurie senatvėje kaupia pinigus pensijų fonduose arba investiciniuose fonduose? Tai visų pirma, tai yra labai individualu ir priklauso nuo investuotojo amžiaus ir jo investicinio portfelio ilgalaikių ar tai trumpalaikių perspektyvų. Jeigu tai yra jaunas žmogus, natūralu, kad ilgajame laikotarpyje tokios korekcijos, jos netrodo labai reikšmingos ir nesuspėjus kažko pakeisti, kuomet dar nebuvo prasidėjęs kritimas, matyt, reikėtų panikos aplinkoje kažkokių staigių manevrų nedaryti. Visai kitokia situacija yra kitų asmenų, kurių padėtis yra kitokia, tad vieno recepto, kuris tiktų visiems, tikrai nėra. Na, bet poveikis iš tikrųjų yra didelis, štai teko girdėti tokių nusiskundimų, kad per kelias dienas tas investicinio portfelio vertė sumažėjo 500, 800 ar net 1000 eurų. Tai jūs patarėt ką, šiuo atveju nereaguoti ir išlaukti? Tai 500, 800 ir 1000 eurų labai priklauso nuo kokios sumos investuotos ir tai gali būti labai nedaug. Iš tikrųjų, per šią savaitę nuvertėjimas matosi tikrai reikšmingas, bet yra buvę tokių vat, 2008 metais korekcijų, kurios iš tikrųjų portfelį mažino ir 20% ir dar daugiau. Tad tikrai matyt reikėtų, nu, kaip jau minėjau, nuo investicinio laikotarpio perspektyvos priimti individualius sprendimus ir tiesiog neapgalvojus nepriimti karšlygiškų sprendimų. Kinija koronaviruso plitimą pristabdė arba galbūt ir apskritai sustabdė, na, dabar liga plinta daugiau už Kinijos ribų negu Kinijoje, bet Kinijai dėl to prireikė sustabdyti ko ne visą savo pramonę. Kaip Lietuvos įmonės veikia Kinijos ekonomikos sąstingis?
Na, tiesioginiai, labai iš tikrųjų šiuo atžvilgiu yra gerai būti tokia periferinė, nedidelė valstybė, kuri labai toje globalioje pridėtinės vertės grandinėje aktyviai nedalyvauja. Tad, na, tiesiogiai Kinijos poveikis Lietuvai nėra labai reikšmingas, nes ir mes ten eksportuojame labai nedaug, importas iš ten, aišku, yra didesnis, turistų skaičius apie 1% tik sudaro, tad tokio tiesioginio didelio šoko vien dėl Kinijos mes patirti neturėtume. Vis tik Lietuva yra labai priklausoma nuo Europos Sąjungos šalių ir ta pati Italija, pavyzdžiui, pieno pramonė yra reikšminga, Vokietija yra itin pati reikšmingiausia mūsų eksporto partnerė. Tad jeigu Vokietija pradės stoti dėl, tarkim, komponentų tiekimo iš Kinijos stokos, tai gali atsiliepti ir mūsų pramonės eksporto rezultatams ir atitinkamai mūsų ekonomikos rezultatams. O galbūt yra verslo sričių, kurioms štai šis epidemijos protrūkis ir su tuo susijusi panika yra naudinga? Tai matyti, yra visada didelis neapibrieštumas, panika ir žmonių tas toks laikinas skubių ir neapgalvotų sprendimų priėmimo etapas tikrai yra terpė pasinaudoti jais ir atitinkamai tą mes jau matome nuo medicininių kaukių kainų statistikoje, bet na, vis tik reiktų nepamesti prekybininkams sveiko turbūt, ponė Pikčienė, irgi dabar aukso amžius iš parduotuvių lentynų šluojami ilgai negendantys produktai? Na, šiuo metu jie šluojami, bet jie negenda, tai jie gali stovėti pas žmonės irgi ilgai, kada bus suvartoti. Tai čia gal didelės problemos nematyčiau. Tiesiog, na, apskritai matyt, čia gali laimėti tik tai labai į vidaus rinką orientuoti prekybiniai verslai ir Lietuvos bendrai ekonomikai ir jos ilgam tvarumui jų įtaka nėra labai reikšminga. Vis tiek Lietuva yra maža atvira ekonomika, kurios kertiniai lokomotyvai yra eksportuojančios veiklos, kurios vis tik priklauso nuo mūsų Europos rinkos ir jos atsparumo šitam virusui. Kągi, ačiū Jums už pokalbį, Indrė Genytė Pikčienė, šį vakarą buvo mūsų studijoje. Reporterėje dabar metas padaryti pertraukėlę, bet po jos Jūsų laukia dar daug įdomių pranešimų.